Go fuck yourself. Короче, нагаусим постримить этого турнирику. Kurva, kempiūra. Kempiūra sėdėjo ant viršaus. Ne tau, bernelį, rožėm klotas kelias. Nu kurva, išbėgant to viršaus visi mirguliuojantį nachui. Ну сухо. Nu kurva, ir mačiau, kai kurą jam kraujais taškėsi ir tipo jam pirmiau užskaitė kulkas. Nu kas per bybis? Nu. Nukreipiau dėmesį į Sonikas nuvarys. Pasitvarkyti reikalų metų. Gerai. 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 Špidra valkys. Špidra valkys, kruoči. Žinai, ką padarysiu? Ai, ten reikia kurva invaitų. Ta, turėtų Aurimukas pasirodyti, bet dar jo nėra kažkodėl. Ai, man kampinis žaidžia. Pauva. Jau yra. Jau. Bet laukia čia. Labas, matos, ajo. Labas, matos, ajo. Gerai. Jei pasiekis, kas? Buvo? Jie mane pasikėsi, bet visavės mane kviesis. Tomsą kvietą. Tomsą kvietą. Tai dėl to esu kobūt, visavės niekada nepasikėčia mane. Ai, kur va, kai tu savo tokį, kai Tomsą kvietą. Indi. Yra, palaukime gerai.
čia negerai, čia per... Sorry, Skyline, aš čia nežinojau, kad tas trumpas mapas, kuriuo nedrasi iš šokio. Kurindukai, sveikas. O, dėka, per vieną pusę pavadė. Ne, už sienos buvau, kur va, tipo, nuėmė, eik tu nahoj. Aišku, Sonikas nerko kurva nereči. Velni šaudo. Dapis, dapis, anekėlė, ačiū. Ei, kurva, kitoj pusėj buvo pasilikęs. Užpisai tom čia mirt, nahu. Na. Ne, užpisai mane mirt, pasižiūrėk, kiek šaudo vanduliai, hečiotis laina, karači, bet... What the fuck, nahu? Va, taip, aš pažiūrėsiu, kai jis kurva šaudys, kur per turnyrą, nahu. Va, kurva. Nu, kas per bybį? Nežinau, na. Va, čia iš karto kurio vanšotinis, nu iš bybį dėjau. Vanšotinis iš karto, na, nežinau. Einam tomsiai į priekį. Ne per tą pusę, kurva. Sakai, einam į priekį, kad galas pareina, tai ne priekį. Atsimirti šiandien, blėt, aš nesupantė. Буду вам шарить. Не, сам. Да, не, не, просто с капасаки, то все чавею шауда. Какие-то компейши. Ką? Vapšie, bėlio, kur šaudė ir nuėmė, eik tu nahui. Eik tu nahui, nu kurva, cirkinykas. Nu visiškai nesąmonė. Ne, nu kurva, supistas batusajus čia kampė. Eik tu nahui, tas įbėgo, suskis į vidų. Nu suha! Aš nesuprantu, kaip pas juos taip... Aš nesuprantu, kaip jiem taip pasistas veikia, kurva. Prieš šitą tai nahui, čia Sonikas irgi lovas. Tėvai, kad tu netrumpi, kad nedama čia, what the fuck, kurva. Aš? Ne, Sonikas, aš nesu... Ne, čia taip nebūna, kurva, čia atrodo, kaip damage'as tris kart padidintas būtų. Aš už sienos buvau, man parėjau visos kulkos į mane. Sonikų
нахуй, ты кос постип до лямена нахуй, what the fuck? Пизава, соусы нахуй, какие ж надо тех соусы? А, блядь, ну цирка! Отбегаешь на... Отбегаешь много раз. Ну ты какая ж, говорю, пацахит, манрода, вера, вера, сука, и шалма, батайки, все, с деда, с вата, погнал. Не откачаюсь от команду, скажи. Ты жду мышлен, держишь карту, ставя содрочь, бро. Айк-то нахуй! Ну, кура, ваншотинец, блядь. Томця, курва. Есть ваншотинец, буво, тихо. Ну, бибис, курва, с отобим, курва, валка-то цигуля шаудит. Ту нахуй. Курва, курва. Сveikas, Jonai, Andriau, нахуй. Sonikui, курва, кояс ir ausis išsukит. Ну, посижжей, бату сайвис 25 подари. Жейчик, кай, курва, проплеерис, нахуй. Nesuprasti, kurva. Kas per čiornąją magiją? Be lakačio su pisais, seneliu baikaračia. Aš tave lovinį pasivyjau, man rodo, kaip aš tave hitinu ir tau damage'ai rekordinu. What the fuck? Kurva, 10 minučių turim gailą, kurva, naudotą kortą, na, kasinį CDM'ą, kurva, šitą geresnį biškį. Pažiūrėtumėm, kurva, nes čia tai paliavo buvo, visiška nahui. Ne, čia įvienas kortas, ką? Galiu pakurti reikia. Tu neturėsi to rūmo. Bet ten... Tai davai kortą, kortą, gaila to. Ai, advancetas čia tos, ane, išsuovas. Ne, ten jie kurva irgi su batusavim pasiūtis kurva žaidžia nesąmonės, nahui. Tuo čia aisim, bet ką kita. Kokios nesąmonės? Ai, ja žinau jūs, kurva, jūs valkatos. Kam taip stipriai? Šnekam taip, kaip yra, nahui. Gerai, kaunasi stipriai. Jop, tva impizorijos, kurva. Man atrodo, svejo šitas. O, taip, tu nahui. Laidos komandai. Nu, kurva, dabar nežinau, nahui, kur šodinai, kurva. Jau jeigu su šotgunais prasileisim, tai aš tiesiog kurva ir skambinam.
Vat. Žiūrėjau, tai? Gerai, Sonika. Sonika, nukinau, bet... Gerai pisa, ne? What? Jis kurva sučytai žaidžia, kurva abelį. Pamčia, kur tu? Man dėlėjo parašė dėl darbą reikalų, tai... Aš ką atrašinėjau. Ar tu kurva bėgioji, suski kurva geltona? Aš nesuprantu, na. Ko jis čia pisa, kurva? Ne, ne, jis nesąmonė šaudau, aš tau sakau, kurva, nesąmonė jis yra. Toks jausmas likus, jau visus čia turėjau, tu dabar kanaimą šią kaimą. Pavaryt, kaip jisai, kad čia varo. Gerai, gerai. Opa. Bum. Bum. Vai kurva, suha, nespėjau atsistoti, ble. Vai šiai, to šūvai. Po vieną suką klepinimas, what the fuck, na. Rodo krauji, taškas, o tai taškas. Nu, iš... To, ima, aš irgi penkio kulkę. Iš... Kurva, mačiau krauja, mačiau krauja, Soniuko akysia, kurva. Tu tikrai mačiau. Ką, žinau, tai čia skraido, kurva. What? Net ne į mane šuvė, bet man pataikė, what the fuck? Yeah. Help! Tave pačiame. Kurva nespėjau, nu blėt, blėt. Nu kas per biblius?
Пиздец, вам что наимеет, Аска? Лика нахуй. Кто нахуй? Ёб твою мать. Подобрать, если две сайна на столыка, две сайна. Примите, что наляйте и две в гору. Нахуй, на маму не курва. Молодец. О, курва, как ёлка, дящий, все круто. Тейна. Ну ай, кто нахуй, курва, как я им то скулку. Шогал и галва, курва, ты поспеешь, ты гулт нахуй, ну курва, цирка. Сука! Я учил, как ты шли. Ну сука, не потайкил! А сейчас бренда шауду сюда боятся. Маль вино сколько там штенка, реки как ты. Чем слушаешь до баста, ваншот на бренда. Андре? Подбегаю. Опа. Курва, меня аж обшалят, из тикрую. Аж обшалят. Соня, ты таип жверес, Ира. Žvėris ir taip yra, tai ten ir malabu. Čipiški nahui, Sonikai. Ne! Nu... Toks vaizdas, kad jam ir tą pumpą greičiau užtaiso nahui. Ne, tą pumpą jam greičiau neužtaiso, tiesiog kulkas labai greitas. Сигна. Он был с собой тело вас трябуч. Курва! Соник с посымающим покоем, курва! Сускис! Писал и галва, короче, тесей шуви, шалма соскамбею рис не крыл. Что нахуй?
Jis čia senai stelia ką. Viskai šia senai kai turiu. Цирку маратону. Молодец, Томся, молодец. Нах, это слепим от друга, курва. Опа! Опа! Опа, хероя, хероя. Ты висишкой гивибес, и швена смотрит только отстума, what the fuck, нах. Ne, ne, tamu ne, tau sakau, nu. Iš angaro galo šovės su shotgunu, karočiu, nukatau į 10 HP. Nu, suha! O, va, aš jam pataikiau, karočiu, ir jisai iš vienos kūtos nekanta. What the fuck, nafai? Nesupram? Kokia čia magija? A, jau dabar abudu čia, ne, ant kam pasėtis. Nepataikyti, sandulį. Teka, račiu, blizgim. O? A, abudu gerai gavę, kurio šalmai nuskambėja. Maladėts, taip buvo dar vienas, kurio suskis. Marked a location. Ta pusė pareina. Eik tu nach, kokiu atstumu, kurva. Tek, lep, nach. Vėmkė, kurio myžinis. Reiks tai ruošiu. Kaip jam damage'o neregina? Kad aš pasiškai malai. Kad reikės ginti, kurio jau iš anguną neina jau pataikyt. Opa. Nusat, nu ko... Eina, na. Va, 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 kas tu etapai pasieik, na. Sonikai, kurva tu? Nepadės. Mačiau, mačiau puikiai, kurva krauja savo akim, na. Matokime, na. Vidus. Суха! Ничего, это тупо защищает. Эй. Ты где? Короче, рейк, эй. Соникс пер долг шудо привез таким же идемам нахуй. Кеулю скурова. Kiaulivūras, daru kašį, kiaulivūras, ne, ne, daru.
Nedarau. Jo, pertraukėlė hebrite minutinė viena kita ir pajudėsim šalių turnyro etape. Etape, sakyčiau, pusfinalis praktiškai. Turėtų būti keturios lygtais lietuvių komandos. Ar penkios? Jau sumeluot, penkios. Divaidai vampyrai mes šiam devyni ir NVO, New World Order. Tai va, penkios, tai turėtų būti 15 arba 20 komandų. 20 komandų, tai bus keturios šalys šiandien. Opa, bus tikras mūšis. Nogius, nogius. Trūksta dviejų žmogeliukų, ne? Vienas jau matau yra. Tai trūksta. Ne, dviejų daugiau trūksta. Vienas, du, trijų ir vienas ten. Pensė, sveikas bus skrimsai, lošit, neskrimsai čia bus, o turnyriukas, ale toksai, šalių turnyriukas. Bet esnyga, kur tas turi sėdėti?
Manau, kad čia tai būtų neužilgos. Ar tas... Kai trūksta. Keturių trūksta, dėl to, kad neatėjau daugiau. Gerai, važiuojam toliau. Taks, norim pabandyti užmesti į komandų pavadinimus. Erasers, Team Brute, Heaven, Seven Upas, Star in Pyjamas. 18, NVO, Divaidai, Vampyrai, Šiam 9, Prime Warriors, No Skill Issue, Dream Squad, Sneaky Squad, eSport, Steve, Zero Romance, Nari, Tam, Tam, Turbo, Portuguese, Absolute, Vaikai, Vaikai. I won my last match. Здорово. Посритос. Намажаем отлику команду, Ира. А так... Tybė, kurva, Britai šiandien žaidžia gi su mum. Sunkiai, sunkiai ten jam buvo rinktas. Ne? Ten kai suprasi, ten dvi komandos, bet aš ten jų ir nariai. Ten kai suprasi, dvi skirtingos komandos, bet aš jų net nemačiau. Ten tipo buvo tam PMGO, kur ir šiandien namo skrendo. Kurva. Jūs reikalų, na, kur tu tam pasižymėsiu. Galėjom per tavo varyti. Reiks susirinti kažkur mašinus. Bandom, bet tai čia kažkur. Pasižiūrėkite, nu, iš o, kad jiems pakaliau, ten su jumis skris ar neskris. Prie manęs vienas yra, prie pat manęs. Yra ir dar nugaro. Vien su mašina, kaip su be mašinas. Taip. Man po dešinio nieko nėra. Su manim irgi jau nieko nebėra. Tai čia NVO atskrenda su manim. Gali būti. Pro emociją pačioje radvo. Taip įėmė. Aš irgi moco kitai. Jis irgi nėra. Ten yra monsteris. Ir bandysiu iššaut ginklą, da nusipert gal. Jei, varia, aš pisa iškart metu. Jis irgi rengs ginklus, mašinus ir atvažiuos vaipim. Labai jie čia ruošiasi atvažiuos. Prie mūsų nusileidu? Nu, pisa. Patok va. Nu, pisa, monsterį. Kodėl nieks neėmė? Kurva, kokų neturiu, na. Ginklo neturiu. Kur jie ten išlėkė dabar, kur? Čia priešais mane yra jie. Atus, tam kompaundė kitam. Kur jie ten trys susėdė, buvo tai mašinai. Mane? Watch out. Ten yra nesonikai. Ką tik jums į mane žiūrėjo, bet... Pasikūrė mašiną jie. Bandau aš link deganų judėti po biškį. Išvažiuoja jie, išvažiuoja kitą pusę jau jie. Ir link manęs kur?
link fermas nuvažiavo. Veikia, žinot, tiesiog plauksio su valdym kažkur. Ne, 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 nuvažiavo, o ten va, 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 va. O ten va sukinėjo. Watch out! Kurimukas tai jau perdėjęs vieną pusę varų būtintis. Tai ir jūs turit su kuo varyt kur? Ne, aš tai varau iš kompokui. Atlėksiu kažką paimt. Ten prie tavęs, Lukai, yra džipas netoli. Nematau. Mark the location. Šumotsą turiu. Jo, ferma galima neškabinti. Tonikas plaukia, tai paim mane tada. Tai varyk Sonika į tą nuovą. Taip. Ten tą nuovą įgaliu, ten negaliu ją nušokti. Ne, negaliu. Ne, ne, ne. Nežinau, plauk nebent. Peščiom. Peščiom plauk nebent. Kur mašinu, kur... Svetimą teritoriją, kurva, ne savo norų. O, o, yra jūtų kur. Neblogo lūta yra. Bro, man biškai patikai, man na. Aš pasiruošiu praktiškai. Aš tai nekur. Čia, blė, vieną chatą prabėgai, jau gali varyti. Tai aš pirmai prabėgau kai chatą, kur nebėjos chatas. Nevykusias išsirinkai chatą, ne? Čia dar iš dropinį, blė. Bet kažkur susipiko taip hebrus bikelį. Hemke, kas pažymėjo kur? Na, pats tik dabar radau augą išmečiau. I got supplies. Pasams už tą augą. Na, čia vastinėlių visur supampi. Ko šiuo, kurva, šiuo, šiuo, šiuo.
greitą ją pasiimti. Bėgo. Varai su ne. Tai jos jau nebėra. Gerai. Aš sako, aš bėgo. Gerai. Nu, pėsdu, aš kolko tu biškį nusipraukti radikus. Tai tu su transportu lukai? A, jo. Aš per vas. Tai normalesnė transporto priemonė. Tai šitas keuras kiberas. Ten beveik kur ant mėlyno vėl turės sezono, ne, ten kada ir ten kažkur toliau. Vagis pas mane. Išvažiavau aš. Atidipau. Pasiklo, jūs palikot pas mane? Marked a location. Jo. Okay. O, ką tai yra? Ančiuvas užvažiavau. Apsisuko, nuvažiavau į tą kurvą. Garažiuką, kur yra. Čia va. Watch out! Tai čia buvo, reiškia, tas naskiai kažkas jau čia. Arba laukia kažkas kitoj pusėj mūsų. Aš bandau penzo prisipurnus man pizdą. A ne, pasirodė. O, kaip skolu. Kas čia va atstrinko? Nebežinau, kur jis dingo. Ar tada važiavau pasitikėti. Ana pusė nežiūrėjo dar. Bet. O kairė nieko nesimato link degalinės. Bet bandau aš praskrūst kur. Tai dešiniai rydžiu. Nieko net nėra. Varo aš gali tako. Ai. Bet būk palauksim ar ne? Čia pasižiūrėt, man vis tik į priekį reiks. Tai jie galvoja važiuos, jeigu jiems matė. Galim dar lūktau plošėlį. Matė, tai tikrai. Ai, nežinau, prasikit, kas mes nie viens pagal neturim, ne, pro farmą. Nevai, vaikiu. Aš dar taip palūktu, ar šitą dar pulk, ar jūs dar bandą pilotis. Šaukiu. Tai tilta, gal kažkas atvažiuos. Čia dėškosia, tai tuščia. Parvažiuoja nuo Sneiko link dešrų. Dvi mašinos mažiausiai. Tai iš tokio galimų. Kokų dešrų šitų? Watch out! Jo, penkių važiuoja, va, parlėkė, va. Dvi mašinos. Kojom čia reikia, tai pala prasipo, matau. Čiaurai, watch out! Link degalinės važiuoja. Aš jis atvažiuoja. Ar nematysiu aš? Gavęs karšotą. Watch out! Ten vien sustojo. Išvažiuoja. Nuo kartų šaltą. Help! Kartą gana turim. Aš atvažiuosiu. Jei bitėlą. Kita jau pažino, jie mano to. Kurva, da man į pisto, ble. Nuokinau, aš įmėkinau, nuokinau tą nugurą. Prie tvarų, jie visi. Watch out!
Nematau kur. Watch out! Antras nokas. Du nokus, vienas kanal, vienas šio nokas. Aš tu išėsiu į kitą pusę per kurą. Na, kopėsiu man bus. Tie pasikėlė. Na, vienas nokas. Tai prasius tie, kur du yra, nes kits tenai pasikėlė. Užtvarų nokai, užtvarų nokai. Pagalbos reikia. Jo, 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 atvažiuoju, atvažiuoju. Tai gerai, skilainai, bet taip, kad taip. Atvažiuoju, nu, tai aš nežinėjau, man atrodo. Buvau užvažiavęs, kad nusimti tą. Išvažiavo? Jo. Man, vienas numeriai maniškas. Aš būsiu. Ir bagis, ir tie visi išvažiavo. Молодец. Писа те громки нормальные. А, ты два гали по новым скаутам по фарму. Ты и это не рвачал, вес. А до килос гал? А я пора. А что, я твей пора, я Андрос пока. Твоя гали Янка, а кашка? Ира, Ира, Янка. Не тикринул, нет. Писа и гинзона. А, куро, сори. Kur jie čia po? Ai, neturi. Davai, važiuok, kad tenai pažiūrėtų tą formatą su bagus. Ten duoli. Watch out! Yra konflikte, linde. Bledi, ferma, nejaugi atvažinėjo. Bet čia tos pirmas katos tuščios, sėtų geltoną važinėjo už angarą. Liktai sėtų. Gražiai, visi tos pirmas katos, kurio kad turėtumėm vien kurvonos tuščių. Tai matysim į priekį kur. Praskautint, reikia tos tie murus, tai nesustoja į sardę. Jūrų, jūrų, jūrų. Watch out! Paskaračio angaras. Aš čia kūro. Tie nuvarė, reiškia, link tenais kažko. Ten bagis stovi prie grybo, man atrodo. Tai gali būti, kad tu. Aš tavu. Watch out! Čia va, grybė. Tuščias taip pat tas konfliktas, gal reiktų tada greit pervažiuoti tenai. Pasilėk. Bet reikia jas praskautinsiu. Prapisau bagių ratą iš grybų, bet ten tikrai buvo žmonės. Urva, lipkite mažną, kas čia taip kaip va? Kažne kiek urmai? Nėra tuščia, tuščia, tuščia. Kol kas tuščia. Bet kits pilns, ne pilns, bet tikrai yra kitam. A, jo, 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 mačiau, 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 yra. Čia biškai priekį dar pradėkau. Čia nėra kur mašinas, aš vidu irgi pasilikiu. I got supplies! A, man iškai jūs tokio kurko. Watch out! Ten esu man tarstriukas. Vat, na, zonu, kaip ant kaliuko tame vaidėte, sužiūrėjau ant kampo kur. Čia pas mane yra, yra viena šiuva šikinykė sėdė, o kitas toročia grybė. Tai... Mes smaukai. Nes vienas grinai, grinai prie šeko pastatyta mašina, o kita... Aš čia turiu tą duobę užsijėmęs. Dar išvažinėjau. Mašino nugaroj. Čia kažkur važiuoju. Kur? Tenai nuvažiavau link grybo, link grybo nuvažiavau. Jie fightinasi dabar ten šio grybo? Jo, išlindęs grybas buvo. Tiksliau šepės išlindęs buvo. Kas spūgina kurva mašiną, nu aš pypį dėjau. Kas
Galėsi jį ten, yra? Aš man sotinis lukai. Tai ką, aš jau to nekino tarp 3. Kaip ginklą, nu? Atsidūrė tą vietą, kur mes buvom. Aš? O jo. Taigi aš buvau, nu, aukščiau aš žiūrėjau, O paskui man tie ir tie įtis to gerai išvažiavau greitai. Dabar gulkis, ką tu ir gulėk. Ar važiuoja antrą mūsų gulikų? O negirdė. Tik nelakstyk, neįsidu. Čia iki paskutinio, kur. Jei čia hatas tikrina, ar jie čia kurvas praudinasi? Aitina. Aitina jie, tai man atrodo du skvadai pas tai bus kurvart. Apie dabar placement apie. A, parlykį. Ten ties kalnų kažkas važinėja dar reikia. Pas mane hatų čiūvas, pro čia savo neįkupi irgi. Kokius dovanėlis bėgioja ant to kalno. Eik, na, kur. Gerai, žiūrėk, tu esi. Ten, kai čiūvai duoda, eik, tu, na, ant to kalno. Na, net energetinį bijau atimš dabar, jis ba išgirs kurvus. Tai tu apie čia skrandu tie dabar, jeigu padu čia įvas pas atmos kurvą, tai gal pasimokas. Jo, jo, jie pasifaitins, o naitas kito. Dar jie faitina, dar faitina. Taip gaila, kad negaliu aš ten pasaudyti. Viskas tai išvalė. Nu, dar prilėkė nekur. Jo. Būtų mes.
Ne, dai, nu to pasirėm kalbų, ant to kalno, taip vis kurvkė. O jis tegi čia. Bet tai to išgirst gronkę užmės. Važiavo prie angaro. Tau užmatė tie dvi katastrofės, neužmatytų. Aš nebūtų vyro. Viskas, žaibis yra. Laikyk dar biškelį. Ant galo išbėg paskutinis, kai jie išvarys į zoną, kur atvisi, open. Ne, tai da, pas mane prie chatos kampo, man atrodo, štai čia būtų zona. Watch out! Gal. Tada, kai terminatorius gausi šo. Kaip reikia atsiskirti, na. Pim, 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 pim. Kur esat? Kur mašinyčių čia daug? Ne, aš jau bėgė. Bagis nugaros įkūrė. Čia, žinok, nebe zonų iš vis. Jie išvažinėjo. Prie dropą viens navarė. Kad aš jį savo vietą darysiu. Tenkia. Tai va, tai duris atsidarė, nežinau kodėl. Čia skalainai zona, eik pritvaros, pritvaros, pritvaros. Pas mane. Ne. Ai, viduj dar buvo. Jo, nu, vizdiniai. Tada kilą nupisau. Kilą nupisau ir ištempiau antrąją vietą. Man per daug į zoną padarė į damage'ų. Kas kurva? Tana. Nu kurvas, tai saugo, bet kur kurvas taiko, nu nėra pikčiau, blėt. Šikinykė, kurva vaidukas, pasėdėjau kaip turi būti, kurva. Ble. Sorry, Aurimai, kurva galėjai biškį anksčiau perspėti, kurva būčiau tada suregavęs kitaip, kurva į tą priejęs į zoną. Kad aš pats vėliau pamatė paskaitį. Kai jis pamačiau, tada pasakė. Bet kas iš karto atsisuko link manęs varytai, ten kui būčiau spėtas pasigyti, dar kažką jaučiu. Paskutiniai buvo. Ten nebuvo gai. Nepastebėjau, tik tais keliesi, tie ten jau buvo likę pabaigoje. Ne, dviesi. Bet tu iš jų kažką ir nuokinai, norit. Nu, nuokin tada mašai. Man atrodo, nes jie kiaužiai. Maladėts, gražu. Nu ką, žinau, koks ten tas gražus, kur aš šiekia prasidėjau, nakui. Nu, to prasme, ble, čia trivivalas buvo. Normalu, tu pasižiūrėk, kiek ten pusnukių malasi aplinkui. Jo. Viskas ten normaliai yra. Turė dachoja ten pučių buvo aplinkui, kurio. Plus ir sprejai, viskas ten pas vachūrus eina nachai. Kai tie nagli, matau, kad sukinėjusi kurva su bagiu toj teritorijoj, pys susigalvojo į deganą pasipušint kurvą. Vaik tu nachui galvoju, čia ir. Jam ten labai pasisekė šiaip iš tiesų, kad jis Osnovską nenulėkėt mačio pradžioje, eik tu nachai. Būtumėt prisiperdočinę. Ten jau buvo, ne? Full stack'as, kimarina, blėt, jau tenais. Ne?
Tai aš pat matyti... Jie per pačinkiną važiavo, ten greičiau išėjim nuvarį. Matyti pasisekį mašinos. Ne, dar gerai, kad pasirinkot Miltos tiltą, nes prie nuo irgi būtų buvę pizda, ten trys tymai karačią kimarina. Laimės kūdikiai čia jūs iš to mečo eina, nachai. Žodžiu, taip, sveikas, įdavo, amoniukai, labas, labas, tai Drakula. Mums 4 minutės likę. Mane tai vapšė lievai, aš už mašinas paslipė gokultas. Atsitrenks kūro viens. Į mane pakabina ant mašinas maniškis. Kūro bugina, nieko negalėjau šaudyti. Cirkas ten vyksta. Aš kročia dar sakau, molį numesiu į apačią, žinai, kad jie nelystų tam mušinėti jūsų. Tai aš vos tą molį išmečiau, na. Žinai, vos. Piskišė. Jis neleidė šaudyti. Na, būčiau išėmęs, tas abidė. Materialų reikas nestakį. Kas tu iš šiandien? Ko neturi daiktos? Ai, tai čia jau įpūrėjau. Tuom cepokui viską iš aukštai stebi. Tuom? Dabar tie žiek, faraono iksuitas turi dar kurvą tagą. Tu, nahui, kėja čia kurva. Einam jungtis 2 minutėlės. Ai.
Ну ką? Tęsim. Čia dabar bus ir aukščių reikalų, kur... Galimas variantas. Reik daug neįsiskirsti. Reik jis nenumirti. Aš tai čia varysiu. Tik palikit tą kitą kelią pusę. Tu vėl išgaudys po vieną. Op, ką čia prašau, kad tai nemažai, bet pipi žino, kur jie lėks, dabar visi kur. Bet penkuos teonių tikrai iššoko ir su tavim lukai viens neria žemyn, tikrai. Bet jis kažkur kitur dabar, ne, gal su manim. Tos vaizdas, kad vėliau jisai biškį vėluoja. Yra, yra visas padas. Yra aukštai dar. Watch out! Jo, jie čia aplinkai mane nusileido visi kur. Prie pat manęs yra vienas. Vienas pas tave. Įlindai jis kažką? Ne, jis šalia man. Jo, jo. Šalia manis hotai siek. Dviesi. Watch out! Čia pušino mane. Pridengsit? Čia, žiūrėkit, jie mane pušinys. Štai bėgo. Uuu! Nu kur, va, tai? Nes šimtų nušo, na. Jie ten trys jau yra dabar pas mane. Nu tai taip ir gaudys po vieną. Čia vienas? Kur važymėjo? Mark the location. Yra kažkur patinam. Ai. Bėgis jis yra. Tenai vieną matau. Bet ten... Watch out! Tas jau manis. Tai kairė apibėgs. Vienas. Watch out! Nežiūrėjai, vaidai kairės. Neapibėgs. Kodėl? Būčiau nakos. Tik nežiūrėjai ten beveik. Watch out! Reikia nemirti, nako. Nes čia su tokiais lūto nieko čia nepapušinsi, aš galvau. Čia pas mane lūtinta. Leidė iš kartą. Žiūrėk, kad kapės kaip čia galvau. Visiškai nematyti, kur judėtų bent. Vien šią patvarį. Tai laukiu jie, kol mes išlysim. Čia vieną girdžiu kažkur. Ir pas mane ant kalnų kurva. Tu na... Pizda. Muha, kurva. What the fuck, iš kur jis žina?
kur man kaip pisa gronkė iš čia girdėjo. Filipas buvo. Mane pušin. Dvėsi minim. Taro palėsiu, žiūrėjau. Vieną nedamuščiau, trysi. Vieną vietą. Sveikina. Tai viskai esai. Po vienu. Tam vopšė tada ant kalno buvo kita tyma, kurio. Dvi tyma pasimėjo. Kurva, šliaužiai, kantonas, kad negirdėt būtų. Nu, aha. Ne, ta pati tyma buvo. Dėjau, nachu. O viena ten komanda buvo. Jo, jo, ta pati komanda ten buvo. Junka nors lukutė. Ja. Na, bus reikalų, tu sekantys matos. Kiek eina komandų toliau? Nežinau, šešios. Matysim. Iš top dviejų šalių po tris. Čia dar turi ne tik mes, bet ir Lietuvai gerai sužaisti. Lukutį junką, nors sumušim. Ai, tai aiškiai sumušim. Tai duok lyderį kažkam. Pažiūrėsiu, kas čia gyvenime jau. Udivaidai jau sukrito. Vampyrai gyvė, Fendai gyvė. Kurba nesąmonė, kokia nachu. Pušpys.
reikia, kurva. Кирпования. Соня, кай, тура герду жайти. Как ты шау, девай на нахуй. Клавсил, Соня, келес. Скумбау подумжит, на. Во? Кантонго. Калюнту, блядь. Костас, Костас. Ка? Юм, кашка, юм, тому. Та я и готова посемкет слипля за ракет, кашка, жесть, что на перехода. Ты док лидеры, ну? Ну. Ты. Еще я на. Sėdi, blėt, lobė, tai jūs eikit, tai jūs eikit, blėt. Eis, blėt, eis, kurva. Vėl skurva, vaikų. Ar nereiks nieko? Paidu, nevok, lyderė. Sonikėlė, kada logo atsidės? Prieš moterį žaisim, blėt. Galvoji, ten moterys rimtai? Team match, let's go. Ну тут, блядь. Воу, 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 воу. Материшка. Материшка, скрёджа мус. I need a weapon. I need a weapon. What?
is unstoppable! The blue team is about to win! Sonikėlis, kurva, nu. Sonikėlis. Man paaiškinkit, kas per bybis. Atrodo, kulkos, kurva, magnetas įdėtas pas mane. Nesuprantu, kas kurva yra. Ano. Pisa, kurva, kai grūšė, kai nežinojau, ką net pisa, bet... A, pažiūrėsiu, kokį kalbą gal ant trijų bus. Ką pridėti, čia kažkas skaitis, gal nori padaryti. Klaniškį šio. Sveiki, žaisit ką nors. Gal pirmavusi nori. O, nepasižiūrėtės kažką, ne. Jeigu ras kažką. Na, dabar tos botus šia gaudyt. Žaigonai žaisit, ten jie tam krysina visi. Nyt neprašo šaudyt nikam. Kad niekas nežaidžia šitokį. Eina visi viens x viens. Visko dažnai žaidžia, kur mačiau po 13 tūkstančių nako. Prisijungia. Kurva. Šitas. Geras. Davai, Sonikas kietas, tai bus su problema. Problemą pridėk į draugus mane greičio ir du prieš du pakapusi. Aš to pridėjau. Bet tu priėmė. Jau. Davai, lyvinkit mane greičio. Kai jie tormozai, kurva, tai geri. Su gyro mantelė, tik ties pas mane tas gyro dar, žinai, toksai ten vaikiškas. Vaikeliuoziškas. Čia dabar juokų nebus, ne? Aurimukai. Kada? Nikės yra.
сожалению. Навык, я говорю, погнал. Pasileido žemiau. Вадик, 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 говорим и придемся. Ще його поставиш жемін. Гава, курва, хіта не іскрита. Watch out! Бігайся вишу? Угу, дега. Дега не сече. Marked a location. Я отік отбег. Для ти на того можеш ти тоді, не? Там того молился, то ну ей. Нет, это не у того было. Генский рейкет, точнее, побегил. Какая проблема? Рейту будешь рой. Пусть весь а ему шот типа карта блядь. Кудел. Еще хотел спать. Парля комментарий звонит. Кабель кислота. Грубо. Тут меня снять пердолину. Привет.
senik sapačiaju. Ну, блядь, как я им потайкит, рик. Проблема. Вот. Сама никогда на. О, курта с нулеки. Пацаны, чекаш куратай. Dar galime, dar žaist galime. Bet jau nekempikit. Šitas tai bravo, norėjau dar paimti. Problema yra ant auką negalite. Rubės pasinė blogas, tai spėjus palygis. Деки, хат. Соник сыпал. What the fuck? Алё, ещё? Помата года с бляды Лякина. Ну давай, что-то, ну Лякин. Посмотрим, да. А, блядь! Сейчас потвори. Marked a location. Молодец, Оля. Важнее шоку и держу. Ты курсоник тут все спавнил. А тут я уж хату. Marked a location. А, блядь, на подходничке в том Ты не задайкил. Ну все, да. Айном. Айном, ну давай.
Ar kaip čia nepakalvišin? Ar čia gal reiks susirinkti kažkur? Nu, kas čia per planas, blėk? Taškų, kurio ne tik mum, bet ir lietuvio, man, na. Ne? Atsiliekam baisiai? Nežinau, dar nesuvedžiau, bet šiaip pažmatėjau akį, kad ne kažką. O kas pas mus grupėj dar yra? Lietuviai, britai. Brutė. Čekai. Čekai. Braliukai ir čekai, ne? Latvija irgi neblogai taškų šį kartą pasirinka, nes iki jiems kažkaip sunkiai buvo. Sekko. Na jo. Eindam, va. Kas? Priblėt Skyline apsisegęs. Lek, nematau į mūsų pasniegų. Yra su manim. Turimo, vai prie lauko yra. Dučiuvai matau, man atrodos. Visas padas čia yra įveikų. Jo, jo, jo. Aš supo link jūsų labiau kur. O dar viens po manim grįnai kur. Mane dasarysime. Ten vietį mašiną pasimkit. Tai jeigu spės, jie irgi skrenda. Jie dar skris iki barako. Aš irgi. Iki mentinės. Blet, pas mane bičios yra, na. Bet nežinau, jeigu ginklą rasti nusimsiu. Ir ginklų nėra, kur va. Į mentinę varo su manim debilus jums. Dabar man pizda, nes jis jau čia. Mes tuolegi nei viens nedaskredėm. Tai jis rado ginklą? Lukai. Pirmas pabėgo, nežinau.
Negali dviesi pas mane palik. Dar betonikas irgi vienas. Aš tik tai su pistulkė. Visi šiukmišanė. Jeigu ten jam pasisekė, radu kažką, tai... O, radau espresą. Tai pasimk kažkokį automatinį. Tai Karlo atėjo kur. Na kurva. Pidras, tai nors dėl. Eik tu, nakui, prie pat jau buvau. Ar jūs akaujas? Vieną mokymą kūrą. Tai bedžio, baby, žinu, dar ką darom. Darau, Lukai, iš tave paėmės. O, tu reikia, aš pačiau kur. Sargė tik taip. Tu nepalėtų. Nu, varyk į galą tonai kažkur kur ratais. Ja. Per kalną pakilsim, vieną pusę nuvalysim. Tačiau žiūrėk, kad ten vėl nebūtų. Tad aš šokaliu. Skurva, pas mane pistoletai naktis Karlo, ne, kažkui jobanas susirat. Nu tai taip, aš pabėgau ten visas ratas, kur vairaunimas pabėgau, nei vien ginklo nerado. Kažkas per kampų kalandžio per įdžiuką. Gal ne. Bent jau tikiuosi.
pilė atsidaryjau. Aš ten ne jokio aero, nieko neradau kur. Aš turiu augą ir tą kurvą eisą jabaną. Aš jaučiu tokį, bet nežinau nieko. Ką? Ne, norėjau sakyti, kad per dešinę pusę išlėks į lauką. Ką, aš žinau, pažiūrės. Kuros kaipai, taip kalio. Jokos kaupo nėra. Čia ir ketvirtas. Watch out! Надо Tai tu šiandien be streamą čia išmetu tą ketvirtą. Watch out! Nešnikai sužiūrovai. Tai visi žiūri susikaupę ir nėra ką žiūrėti, kas svarbiausia. Pasižiūrėsim tą karą. Varom. Ten lyg ir sukasi kažkas ant to kalnių. Ten kurio? Watch out! Tenai. Bet aš matau lyg, kad mašina lyg nuvažiavo link tilto. Dabar nematau. Aš čia pažiūrėtų, kad pentol ten nieko nematai. Taip šį tolokai gal sustojau. Norėjau taip iš karto kur. Leidžiuosi. Blet, yra parvažiuoja mašina atgal kur. Kur pas tave? Jo, viso aš iš jo kur. Lyg spaus. Linkano tilto važiuoja. Mažai palai NVO, kurvo, gal čia iš vis plaukų, tai jie gal čia NVO važiavo, kurvo, ar jos važiuodė kažkas ant automą. Ai, nežinau, čia iš vis gal reiks plaukti, kurvo. Atvažiuoja jie, čia, atvažiuoja čia pas mus. Per kur? Mane dar parvažiuoja vien. Kur?
kažkur nulėkė kur. Watch out. Ten kiek prie to džipo buvo, vienas ar du? Jo, vienas. Ten bijau. Tai kur tas kitas? Kažkur nulėkė į dešinę. Tenai važinėjo. Watch out. Tenai nulėkė į sektorį. Ką darys man? Nežinau, reik tą nusilūtin, gal dar būsto turėjau, kur aš tavo prislėkinu, ar turėjau kažko? Būstas yra, taupai, dalių, pulkų. O. O man gal tą uzį paimti, jie duotų šūkų. Kaip ir vaistinėlių? Vaistinėlių, tai aš pasirinkęs 5 turi. Šitą zoną, kur va pijai prišti. Ar ten prišti va kur. Jėka, jėka. Kur va, gint ar tavo keisto po koks? Aš čia, ką žinau, sukau ratą, pasižiūrėt, ar čia nieko dar nėra. Tuo per kitą visai. Kas į kitą pasižiūrėt. Tik kad nelieko nieko daryti, jau plauk nespėsim, kad... Kas to šiek pat į virtą? Bet čia nieks nešaudė į mane. Aš nesupis tai yra. Na tai tie, kur ant auto jie matyt apsidaužė tarmį. Čia žinok, nieko nematau. Bet nedatrauksiu jau čia degalinės kur. Riedėk, kur? Jis tam kokį nesamą. Stop mani šiuką. Nein. Ir šitas nesulyko, kai reikia kurą vežiuoti su kitą. Och. Tau rasim pakeliai kur. Pakreinu zoną. Aš žinau, varyk kur, va čia kažkur. Čia skirs. Reik bandyti, jo, jo, į kelną. Iš kitarių. Arba patį kverį kur. Gal nebus. Kur bus tai. Bagi su paimus. Stup, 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 stup. Gali būti.
Блядь, dabar tai čia zona pizda, nors tas kalnas bus ant žalio, kurva užimtas ten visur. Čia prieki būtų, kurva irgi stopadoja, tas chatos irgi pažin. Yra, yra ant to kalno, po dešinę. Tai ten tas kur... Pravažiuoja link manęs, pažiūrėk. Čia. Watch out! Nu, kur? Ką palikti? Bravo. Kuris nulikė? Dar gavo. Kurva, išėka į lindų čiūvas. Čikinykė vienas bičas yra. Atsargiai ten lukai yra. Kurva, žymėjai kaip. Watch out! Blet, o tai šitą šėką ten ant to žalio, ne į lindų? Jau, jau. Ne, ne, ne. Čia va. Watch out! Ant to kito žalio, kur NVO paskutinį išėmė. Reina zona. Bandyk krešint ant to žalio, ten kur tas šiekas yra. Čia bagas dar parvažiuoja. Girdžiu. Nulėkė sėkų. Tai įlėkė tave? Aiku! Taimingas! Skirtingos komandos, kurvas sulindo. Į tą šeką? Jo, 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 nelysti į jį. Nes nuo visų pusės šaudžiai. Čia ir pas mane važinėjo, kur... Geriau reikėjo, gal bandyti čia jaupina kažkur. Tai jie pamatė kur. Na. Tu pasižiūrė, kurva, kas čia darys. Na. Aš atvažinėjau, karočiai parlėkė dar bybį, žinokie ten jų. O čia čiūbai po du važinės, vieną mašiną, na. Mes nu, viso dviem kila. Och. Nepa, nepa. Nieka nepapysi, blėt. A tu ten sakė dar prieš išeinant iš mačų? Nežinau, neapsimenu. Kažką sakė, mes? Ne, žiūrėjau, kur, nežinau. Žiūrėjau, kiek lietuvių dalykių. Ne vienų dalykių. Šį kartą lietuvių nelabai besekas? Visu. Jo, jo, čia niekas nepaviško. Tai jau ant tiek baisiai, tai mahu. Jo, jo. Kas musas? Da, žinok, įtarčiau, kad mes daugiausiai taškų turim išlėti. Jo, bet jie gali kilais daugiau taškų pasirinkę. Nelabai. Aš nesupratau, Naitas, ką ten darė pas mūsų atvažiavęs. Tikrai, nu, čia į apačią su to geltonų džipų. Sasnovskiai.
Žiūrėk, link tavęs, tai ką jis ten matė? Tai jie per tiltą važiavo, man atrodo, ar juos išbarstė ir sukosi ar daug, ir gal plaukt norėjo, ar dar kažko. Tau reikėjo nestoti ant kurvo, Lukai, tau reikėjo tis nahui į tuos alpenus kurvo, nuo kalno nusileidus prie tų kurvo šiaukų. Tai aš girdėjau, kad ten jau mašina važinėjo. Kur, už kalno apačioj tu girdėjai, kad mašina važinėjo? Priekį manęs tam. Tai puhui reikėjo pro juos ir pis. Ble, čia dar kokia kola vyksta, ne nahui. Ne nahui, mes tai nematom. Bet galėjau pajungti, tavo mačius ten per. Šiandien tą vietą paėmas? Jybė 18. Ai, net nežinau. Na, ne. Jū. Ai, na, negalėsiu pažiūrėti. Būčiau sakęs, atsisuksiu streamą savo, pažiūrėsiu. Ai, tarp kitko, čia dabar tai žiūrėk, aš tau parašysiu, Lukutė. Ar valvyt likę kurio du Latvijų komandos ir dvi čekų. Tai jau čia jie ten rims. O, kai tik prašau, parašiau. Aš manau, kad tas tikrai turi įtakos. Papt. Ai, kurus rast. Ai, bėpė, žinu. Desertas, TT. O, palipo vienas Latvijas, kuriuo prieš... Klausom desertuką jūsų. Keturas čekus. Sveiki, gal žaisit, ne? Ne. Gaila, bet ne žaisim, žaidžiam mini turnyriuką. Toliu. Nu, aišku, tuomet. O tu sėkmėsim. Šitą... Aš buvau Rokiui rašęs, bet aš buvau užmiršęs tavo Facebook'ą. Ar aš tave turėjau Facebook'ą? Nežinau, Vaidas dera, ne? Jo. Gal ir turiu. Gal kažkur dar yra? Norėjau. Ne, pakankamai dažnai žaidė, retai iš vis, kai Rokijas panašiai, dažniau. Ką žinau, dabar Rokiai yra gelį nuo, tai dažniau biškiai. Vakarais pasijungiu. Aš turėjau tokią mintį... Eik skrimsiu žaisti inginį, kur... Nu, pasijungiu žaisti. Nes pas mūsų Nikėlis gali tik tais kas ketvirtą, kas keturius dienos. Tai mums kaip ir reikėtų tokio... pastiprinimo į komandą. Ką aš žinau? Gal? Gal? Ką aš žinau, gal ir galiu? Tipo. Tipo, kai reikia, koduką numeti. Tik pasijungsiu kart nuo karto. Ne, tai mum ne karts nuo kartų reikėtų, mum reikėtų pakankamai dažniau. Nes vien tik tai aš žaidžiu per savaitę 3 dienas, o jie tai gali realiai dar dažniau žaisti. Nu, priklauso kartu. Nu, nes tipo, žinai, aš irgi dabar ten, žinai, visokie egzaminai, hujo majo, tai tipo, irgi ne kiekvieną vakarą, bet, nu, tipo, kai laisvėsis vakaras. Taip. Šią savaitę, tai vos ne visą galiu žaisti, nes nėra egzų.
nes mes čia kaip ir turim dar tokį kaip slyplėsą, bet jisai tais va čiaip ateina. Paleis laiką, kada pas mūsų žmogus trūksta, o jis kaip tam tikrų narių nenori būti. Tai trūksta, žinai, to tokio miškį. Na, aišku, bus matyt. Tai, let. Papiešk. Susirašysiu tą kitą jungtą. Jo, papiešk tu man, gerai? Ok. Nu. Nu. Ačiūka. Nu, davai, sėkmės. Nu, davai. Įsitimą, aš pasijungsiu. Na, va. O kurva, kitau prisijungusiu. Gerai, hebrytė, visų parūkyti, tuoj pasimatysim.
Aliai. Yes, no. VK. Tada čia startas. Būtų. Kam aštuonius. Vaidų komandos vapšė nebus nakui paskutiniam. Бля, чё, кепсон рокет, и так я ж маню, но... Чё? Я скрылся, да? Йоп. Соник, осаварим, вершит. Mes būsim kur šiandien vakarykščiai ispanai, nu... Vakarykščiai ispanai vakar, kas ten pala žaidė, kur... Italai, graikai... Ispanai, ne pala, italai, graikai... Kur neatsimenu, ne? Nu ir? Italai, graikai, ispanai ir kas dar kur... Prancūzai, kur... Toks visas kampas, kur... Tai ten su jų maina, hebrus. Aurimai. Šimtasakintoškų, kur... Du čiūvai. Vienas link manęs varo. Vien pas mūsų Aurimai yra. O kitas kur? Kitas apačioj. Kitas apačioj. Kitas apačioj. Dviesi pas mane. Dviesi yra. Čia gali būti, kad mane bandas pušės. Nice. Lap ar manis. Maladė. Abu du? Nice. Jo, jo. Maladė. Ir vienas apačioj ten liukas irgi. Bet irgi... Bet jie turi būti visi keturi, nes beveik visos komandos buvo pilnas, išskyrus vieną ten ir nepoks tagas. Čia tik du leidus. Jo, jie čia va nusileidus. Man atrodo, du. Help! Watch out! Kas vysina, kurva, tai čia, aš jau galvau, kad atbėgęs.
Nu tai what the fuck, yra. Kur jis tai? Papušina. Jie nelaukia naujųjų metų. Watch out! Kupi nebėga. Watch out! Nematau šiuo. Watch out! Jiems. Ar pušina, ar mes irgi? Ramiai. Aš 20 sekundžių pavadžiuosiu mašiną. Kaip pušina. Pažymėj, kur jisai, kur. Atrėkite. Watch out! Nice. Na, bet jie. Čia jau tiksliai žvėris baisiau. Thank you. Pat ir susimuovo daminą. Aš turiu skaupą šeštą. Išmačiu. Ei, pas mūsų, nu, atsiparkavo atsargiai. Aš prisiparkavo? Nu, atinkiu, liktais girdėjau mašiną. Aš irgi kažkokią mašiną girdėjau. Ta greita, greitukė. Jo. Kažką nuokinu. Jis kaip ir šaudo suku. Eina, jis iš kitos pusės daužo, kur. Dar yra vienas. Irgi, kad jie iš vienos pusės jūsų apšaudytų. Jie galimai sušoka į vandenį. Ne, ne, yra, yra dar. Kur? Čia buvo pačioj. Watch out! Iš po tilto drožė. Jūs galite arčiau prie tų akmens, nes jie čia žemiau yra. Jie prie jūsų. Watch out! Jie pusė ten mus apšaudžių nuo pasku. Bet ten mažu, kad po tilto šaudė. Bliat. Paimk tą mašiną, aš pavėsiu. Jie jau su kitais faitinu. Visi kilo, kurio. Lachai, tiksliai. Čia viens vandenį. Jie kurio vandenį jaučiu sušokį. Kita pasarė žiūrėt, kad neišplauktų. Skylainai. Aš žiūrėjau čia. Ten žiūrė postas. Pakysiu paimti vietę ir paleiksiu. Baisai, nes jau sukaujas po jo. Mašinai jie pasikūrė. Ten valdėjo. Watch out! Man atrodos. Šitų kurio nei vieno nematau, kad jie čia kažką reikia. Tai sakau žiūrėt, reikia visai, kad neišplaukti. Nes jie po manim buvo išlindę kažkas. Tai va, jo, ten kur vaibis pažiūrėtų, nu, nuėjimu, tenai jo, teisingai. Jau yra buvę toks bairis, kad išplaukti tokius. Aitis iš jūsų kitą pusę išražiu. Tai ten gerai, matys tą namą. Kur va? Ai, tai taip toli, tai nereikėjo. Aš matai dar čia ton to kalno, jau man kiek. Yra? Aš nežinau, negirdėjau. Gal kaip po vandrį paniūsiu, nesigirdėjau. Bet, žinau, čia bus kažkur nupisė, na.
kad nėra, jums kur pės, nebent po tiltų. Tai nėra po to tiltų, ne. Tiksliai būtų iš nėra. Aš viską matau. Ne, kažkur blės. Arba jau jūs nusavo vieną. Gali būt, kad jie neišdraskite jūs. O tai tikrai nebūtų. Negalėjo. Mašina tu čia. Aš pavažiuoju, bet benzonė ir susirast. Watch out! Viena. Anu mašina jo. Čia dėžutė yra dar van. Man jau kuliaš nušovau. Būtinas. Uvijo, kokio būto. Nesuprantu, per kur jie kūro patepė slidės. Aštuonės vaikinėlės, sūko, sūko. Aš nei vienos neturiu. Benzo nėra, nevažiuosim, nes tolinį. Apačioj žiūrėjo tą mašiną. Marked a vehicle. Peter, šiokio lūtų metų. O ko dar reikia? Aš pirma čia aš to kažką matytų. Skaupą. Skaupą, kulkų reikia. Šarvų reikia. Šampens grįž. Kur tas bagis buvo? A ten. I got supplies. Kas ame savo kelias ten ar paskui... Ketvertuką išmetu. Radau. I got supplies. Marked a location. I got supplies. Paimt kažką ar aš... Atas? Nu jo, ten lyg ir nieko nėra, dėl pokas. Imsi tą vazą tu? Aš žinau, galėtų. Prakabin. Ne, būtent prakabin. Aš prasku to lebesnės tas chatas, kuriuo ant Marko. Dar vien su vazą štiniu. I need a muzzle. Čia kuras yra? I got supplies. Marked a location. Pas mane tuščia, parvalykit pas mane. Viena, užpilsiu tam to pačiu važiuodamas. Aš tikrai lyg ir vėlėm, ką aš žinau. Simtai po hačiukio. Kamera prie šopą. Aš žiūro dar paradaisą pusę. Watch out! Nėra limenų kantrų. Kui nori. Devynis pinigelius turiu. Jei vienas iššaudės. Aš turiu, kad aš galiu išmest pinigelių, jeigu reikia. Aš irgi turiu. Ar gal čia į tas pat parasiparko, kokio šitas vatos, kur... Nemato jūs to vatų? Blėt. Vieną vis togą metu ir viskas. Va. Aš prasiksiu.
tuščias čia jos. Bet jos ne kažką, kur... Jo, čia bokštelį pasiėm. Bled, čia bokštelis, tai vėlis, bet... Man reikia, kad nešys, bet kas kur bus. Aš biškį tą kalną matysiu, kas čia nupiešta ant sieną. Čia būtų, taip? Galbūt. Jo, jo, būtų, bet čia. Bet man atrodo, ten yra tose chatose. Bagis, nugara, ant kalno. Watch out! Jo, jo, jo. Bet aš... Kovat mašiną. Matau, bėgojo. Jisai skautin. Iš ten šaudo, kurio mano bagis apiso. Gerai. Yra ant kalno, yra bagis. Aš nenoriu jūs kitam. Tas ant galniuką jau čia laukia, nu, kai šį kur sakinėjai su to baigiu. Bet aš tą vietą tokią šūdą, nu. Jie dar šaudo. Čia kita tima. Nuo kalno dar šaudo kam. Jo, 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 ten kita yra. Tai ten vieni yra, kur... Watch out! Bet ne be zono. Ir man jų, mum juos tuos reiks ant kalno. Šiaip jau nebematau. Ar čia šitam kurvo yra iš vis kokią chatą, ar ten? Va, mašina važiuoja pas mane. Ten nulikė pas tuos. Jie apšaudė juos. Mano bagi yra tas visas prapiso. Kiek mes mašinų dabar turim? Mano vazas, biški benzą. Va? Visus? Galinius, vieną ratą. Man reik ten krešint, kur... Kur? Ten į geltoną, kur nieko nebus kitaip. Kas jas pas mane? Tai jau jie išvažiavo, turi mane paimti, nebent kažkaip. Tai bėg, bėg. Bandau perbėgti. Dėl... Suko pamačiau dėžutę. Bet mes visi pakrešysim. Tai visi, o... Irgi turi krešim. Mes mašinas neturėjom. Tai kur jūs ten nulikit į geltoną varom, davai? Sėskit čia pas mane. Aš ten nebent nuo kalno kažką mato. Taigi tai iš kairės atpis. Kailaina, eik čia. Visim rašo. Ten gal net nieko nėra, žiūrėk. Nėra tam. Nebent krysime koks vienas. Lip kurva. Kažkas bokštelį paimti. Paimu bokštelį. Jau paimė mano atrodo. Aš perėjau kitą chatą. Pravažiuoja pas mane. Nugara. Kur su stovė? Bet mums dar nematyti, nice. Maladėt. Insta, insta buvo tam. Man atrodo, buvo. Watch out! Važiuoja. Help! Ai, tu nuo kurva, nuo kito galo, vapšia, baby, dėva. Pasikelsit vis palau. Nu, kai dėkinga čia žiauriai. Nebent smaukus. Kurva, permė. Tai ne parpušina? Parpušina. Watch out! Help!
What the fuck? А нахуй? Персонка, курва, отписа. А что это, перкурва, что ли? Крутя, курва. Это по-гарному таке. Я на машине. А так это не tai kodėl jisai šaudė su emke buką? Ne, buką, mane šaudė be garsų, o paskui ties jaurimas garsų jau. Ne, tik per žaidimą. Читинг, курва. Аудио эро. Вот. Пиздец. И пердуму скоро дару. Уримука на пису. Короче. Жодж, лауксим результату. Rezultatus šalių turnyro įmesiu į Contribi, jeigu kas norit pažiūrėti. Va, Contribi, žinot, kaip rasti, štai šauktukas, šauktukas ir Contribi. Tiek, lėkiu ilsėtis, gero vakaro visiems ir iki.